Pradžia nėra lengva, lygi šiol nežinojom, kokio lygį mes čia žaisim, kur žaisim. Kaip ir minėjau, jeigu tik LKLs komanda viena, jeigu Europos taurė kita, jeigu Ulebo taurė, kuri duoda šansą išeisti į Euro lygą, aišku, dar kita, viskas tas remiasi į logiškas investicijas. Na, man iššūkis dabar, aš nežinau, aš vis tiek, manau, pirmą subūrt komandą, paskui žiūrėsim, kaip čia viskas susidėlios. Na, aš manau vis tiek mes, kadangi klubas yra labai turi didelių ambicijų ir aš nenorėčiau pasakyti, kad mūsų tikslas dalyvauti, mano visada tikslai yra aukščiausi. Ir aš čia tokių, kai mane klausia, kokia man aš esu dekartą sakęs, kad reiškia, yra pirma vieta, visos kitos paskutinė. Tai nereiškia, kad mes būsim pirmie, bet mes tenksimės būti aukščiau. Dabar į priekį prikalbėti nenorėčiau, tai, bet čia labai slidus reikalas, todėl nieko čia prisižadėti. Pažadu tik tai tie, kad dirbsim daug, intensyviai, aktyviai. Na, viskas priklausys, aišku, nuo žaidėjų, kokius turėsim, bet kad, na, nu, nenorim būti šiaip savo dalyviai.